Sveiki visi, esu Rasa Jodviršienė, Skandagra produktų vadybininkė. Ir šiandieninė mano tema tai yra pavasarinis pirmasis gaivinamasis purškimas. Ir į mano klausimus, turbūt ir daugelio jums neaiškius kažkokius tai faktus, padės man atsakyti mano svečias, tai yra Giedrius Pinka, Viduklės kooperatyvo agronomas. Sveikas, Giedriu. Labai diena. Malonu tave matyti, geras oras šiandien. Nu, manau, kad ir pavasaris tikrai dosnus, sniegas nuleidžiamas, atrodo kaip pagal užsakymą, panašu, kad turėsim vėl, ko gero, gal rekordinius dalius, bent jau sprendžiant iš šios dienos. Iš tikrųjų, pačiuose laukuose dar nebuvę, nežiūrėję, kaip ten viskas atrodo, bet viskas kaip ir atrodo neblogai. Ūkininkai skambina, kad jau kai kur yra sniegas ir nuleistas, matosi žaliai augalai, o tai jau yra geras ženklas. Negirkim dienos darbę vakaro. Taip, visko gali būti. Jo, tai Giedriau, pradedant mano šitą pasikalbėjimą, ši tema tai yra 2000, grįžtant truputėlį, žinai, jūs į prieš istoriją, 2020 metų Skandagros seminarai regioniniai nešė tokią skambę ir šokiruojančią žinią, tai yra nematoma derliaus pusė. Ir ką mes norėjome pasakyti tuo? Kad turbūt tokio pokyčio javuose, kaip 1000 grūdų masė, ar varpų skaičius, ar grūdų skaičius varpoje, plika akimi nėra pamatomas. Ir tai yra daugelis ūkininkų, kad nusipurškia kažkur laukus, kitą dieną ar po kelių dienų atvažiavę į savo laukus, tikisi to pamatyti kažkokius, tai žinai, pokyčius, atitinkamai kokį purškimą jie vykdė. Bet ar visus purškimo efektus mes galime pamatyti? Giedriau, ką jūs kooperatyvė, tu bendrauji su daug ūkininkų, taip, jūsų kooperatyvo narių, ko jūs ieškot? Ar jūs kažką nematot, o gal kaip tik matot visada? Mes ir ieškom būtent tos nematomos pusės, užtat ir darom, atliekam įvairius bandymus, tiek mitybinius, tiek su fungicidinius bandymus. Ir ką mes ir pastebėm, būtent tada ir tenka suskaičiuoti, ne būtent kiek sveria ta viena varpa. Ir jeigu būdavo mums įprasta, kad jinai sverdavo jau geras pasėlis 1,2 gramo, 1,4 gramo, tai šį sezoną netgi pati kontrolė be nieko svėrė 1,5 gramo, panaudojus fungicido 1,7 gramo. Ir tu to niekaip nepamatysi plika akim. Tai yra varpa. Ir dar aš atsimenu, dirbau bendrovėje, biržuose ir mes kuldom grubiai ten vidurkiai būdavo 5 tonų. Ir tie su šakiečiais kolegom sakydavo, 10 tonų laukas. Nu ir galvoju, atvažiuosiu pas jūs, pasižiūrėsiu, kaip atrodo realiai 10 tonų laukas. Nu atvažiuoju, jis labai panašiai atrodo kaip ir mano 5 tonų laukas. Tai va būtent tai yra nematoma derliaus pusė. Vis dėlto, kiek ten yra tų grūdų, kiek ta varpa viena sveria ir kiek jų yra vienam kvadrate. Dar kai kiek yra jų vienam kvadrate, mes kažką tai žiūrime, ne, kažkoks tankumas yra didesnis. Bet jeigu tarkim retas pasėlis, bet vis tiek jie kulė tas 8-9 tonas, ane? O aš tada 4 būti. Kodėl? Jo, tas plika akimė, tas toks, žinai. O mes to nepastebim. Mes matom tą tamsų gražią spalvą žalią. Nu, pasidarom ir pas mane tamsų gražų, bet kodėl? kur ta paslaptis? Tai vat būtent ta nematoma pusė, ką atkreipėdėmės, tai yra pati svarbiausia. Tai ir sudėtingiausia išnagrinėti, kas atsitinka, kodėl taip yra. O kalbant, žinai, apie aplamai, turbūt papildomą tręšimą, tai vadinami mikroelementai ar tie biostimuliatoriai, tai yra iš vis turbūt toksai, žinai, purškimas, kur rietu atveju tu gali pamatyti taip tą tokį tikrai efektyvumą, bet visi žinom tą naudą, mes žinome, jau 1964 metų agronomijos pagrindų knygoje yra kalbama apie mikroelementus, tai vat būtent, žinai, tas intensyvumas, gal vešlumas, intensyvumas spalvos gali pasiskirstyti taip po šito purškimo. Bet kokie kiti faktoriai, vat ką jūs tuose bandymuose, ką jūs savo darote, ko jūs ieškot, vat iš papildomo tręšimo kalbant? Iš tikrųjų, visi šitie papildomi tręšimai, jie yra skirti sumažinti, kaip čia, minimumo dėsnę, ne? Nes mes realiai ne visi žinom, ką mes toj dirvai turim. Taip, mes dabar atliekam daug bandymų, tyrėmės manganas, cinkas, kiek mes to dirvoje turim, bet kartais atsitinka taip, kad dirvožėmis rodo, kad pavyzdžiui, to mangano ten ir nėra, o augalai auga. Ir aišku, labai tada paprasta, kai kažkas yra atsitikę, žiūri kažko augalas ten, nu, neaugomės ir sierą atiduodam ir atrodo visas pH'as gerai, bet vat neauga, kas yra, žinai. Nu ir tada vėl pradedi lysti, cinko, žinai, trūks arba mangano. Nu kaip ir viskas aišku, kartais būna viskas gerai, o vis tiek neauga. Tai vėl tada, galbūt graliniu metrinsiu. Ir labai dažnu atveju pasižiūri, kad būna, pavyzdžiui, podirvis, visiškas apačioj smėlis. Nors atrodo viršui ta žemė tikrai toks priemolis, labai gražus ir augalų labai tinkamas augt. Bet vat podirvis.
dirvis yra smėlis, paprasčiausiai dirva išdžiūsta ir rodo bet kokio mikroelemento trūkumą ar dar kažką. Taip. Žinai, gerai tavo pastebėjimas, vat, būtent apie podirvį, žinai, man tenka bendraujant su ūkininkais tokia dažna frazė, nupirškiau ir nepamačiau. Man tada iškyla klausimas, o kur ieškojai? Taip. Ar javų šaknis, mes žinom, kad jos būna tie siuliukai iki 2 metrų gali siekti. Ar jeigu mes kalbėtume, kad šaknų sistema platesnė tapo, tarkim, 20 centimetrų, tai 20, atsiprašau, procentų, tai yra beprotiškas skaičius, bet natūra, tai viso labo gali siekti maksimum 1 milimetrą. Taip. Ir sakau, vat, kaip dar kartą, nu, ir ką tu ten gali tada pamatyti? Gražus žalias laukas. Bet nederlingas. Ne, tas gražus žalias laukas, turbūt, aš kaip sakau, spalvas labiausiai moteris mėgsta, taip apsakyti, taip, žiūrėti. Taip. Ir visada, kai pradeda atsigauna vegetacija, gegužės mėnuo, pradeda augalas natūraliai augt, bujoti, o biomasė keičiasi 2, 3, 4 ir visi, o, žiūrėk, papuriškiau atsigavo, bet ar nuo to atsigavo, ne? Ir kitu atveju, va, visur atsigauna pas mane, nei velnio neatsigauna. Tai va, čia ir yra tas išvengimas tų minimumo dėsnių, kai mes ypač nežinom, kas yra dirvoj, ir turim tada paduot būtent tos produktus, kurių reikia augalui. Kas yra gerai, man patinka, kad paduodant tos mikroelementus, jeigu ir nepataikai, tai kaip tu jo ir neapnuodysi. Kaip ir viskas vis tiek gaunasi, bet jeigu, ta prasme, tu pataikai, tai tikrai gausi naudą. Jo, gal maksimalią. Čia tokia išvalga tavo yra gera, jeigu tu tokiu manganu, cinku, mes dar taip, galim sukelti toksiškumą, sutinkė, bet tais vadinamais biostimuliatoriais, o biostimuliatoriai turi amino rūgštis, huminės, fulvo rūgštis, tai jų to tokio neigiamo poveikio mes augalai tikrai turbūt nėra akim pamatoma. Viena, ką mes prarasim paprasčiausiai, jeigu nepataikysim tą purškimo, tą kainą, ne, pakenkt nepakenksim, paprasčiausiai nepataikėm, nėra ir ar naudos, bet jeigu pataikėm, tikrai visada gausim naudą. Bet vėl tai priklausoma vėl nuo daug tų faktorių, ne? Ten kiek bus drėgmės, kiek visko. Bet šiaip iš esmės, jeigu taip kalbant, tai kuo mes greičiau atgaivinsim augalą pavasarį, kuo greičiau jisai startuos, tuo jis ir bus ir tvirtesnis. Nes nepamirškim, kad visada gegužį bus sausra. Bet kokiu atveju. Taip. Žinai, va, pradėjai kalbėti apie greitį, tai aš vat, tavęs ir paklausiu tokio klausimo. Aplamai yra siniški, yra tokie skubantis labiau, ar tokie, žinai, nerimstantis, ar vis labiau laukiantis to tinkamo momento, vat, su tuo pačiu pirmu gaivinamuoju purškimu, žinai, tada būna tas tinkamas momentas, pagal ką jūs sprendžiat, nes kaip dažnai, žinai, būna jūsų laukuose, važiuoti jau norėtumėt, bet nėra tinkamų sąlygų, šlapia, ar dažnu atveju gal norite, jau galite važiuoti, bet nėra palankios tam sąlygos, temperatūrų nėra, tai per aukšta, tai per žema, vat, būtent kas va, tas yra tinkamas momentas jums? Skubam. Nu, kažkaip jis išsėdėjo per tą žiemą noras dirbti, noris kuo greičiau padaryti ir tam augalui padėti tikrai yra visada pats didžiausias noras. Bet nu, tikrai reikia ir tikrai šį jau sezoną bandysim šiek tiek pristabdyti išlauktą, ne, to geriausių sąlygų. Bet vėl, kai dabar sėdim čia ir žiūrim, tiek yra sniego ir taip greit nulidinė, tai vat kokios bus tos pavasarį sąlygose, ne? Jos visai viso vienokios bus, jeigu dabar nuleis sniegą gražiai ir mes jau kovo mėnesį kažkokius pabaigų galim atlikt darbus, tai reikės jos ir padaryti, bet jeigu bus šlapia, kaip pavyzdys, dėl kažkokių tai priežasčių iki pat balandžio vidurio, nu tai faktas, kad neįlysim, bet tada, kai jau nuleis, jau realiai turėsim labai skubėti, ne, ir azotą atiduoti, ir šituos maitinamuosius padaryti. Ir tada iš tikrųjų pradedi rinktis, kai jau taip viską tave suspaudžia. Kas yra svarbiausia augalui, ne? Nu, aišku, renkiesi ką? Maistą. Tai visų pirma, tai yra maistas. Tai va. Ir tada atiduodi azotas. Aišku, sakau, vėl pasikrūti. Net ir šitoj vietoj, kai pavasaris yra labai užsitęsęs, ne, vis tiek mums svarbu, kuo greičiau atgaivinti augalą. Nes mes jau kažkiek efektyvų tų dienų praradom. Augalas jisai reaguoja į saulę, jam nesvarbu. Jisai vis tiek krūmysis per kažkurias tai savo fazės greitai praeis. Ir kuo jis bus stipresnis, to bus geriau. Supratau, tai dabar grįžtant bandyti, tai paimprovizuokim jau. Tu matai, kas vyksta už lango, tu, kaip matau, kaip agronomas toks senas vilkas, tu džiaugiesi šitą situaciją. Malonu senas vilkas. ir žinai, vat, kaip tu įsivaizduoji? Paimprovizuokim, pasvajokim, vat, kaip gali susidėlioti tie purškimai ir
kaip bus aktualus tas gyvinamasis, maitinamasis purškimas, kalbėkime apie fulvinės rūgštis, tarkim, tai produktus, turičius, amino rūgštis. Ir ar tai bus labai įtakos, gal mums reikės juos labai gaivinti, nes bus labai užmirkę, gal slėps pelėsis bus, žinai, iššūkimų gali būti. Kaip va, tu, va, paimprovizuokim tiesiog. Tai va, kaip ir vėl sunku net pasakyti, dabar galim įvairiom pusėm apsikalbėti, iš tikrųjų, tas pavasaris aš taip įsivaizduoju, kad bus toks kaip visada, ne, bus šalnų, bus visko ir tikrai, jeigu galima susitvarkyti ir augalus pastiprinti prieš kažkokius tai neigiamus poveikius, tą būtų gerai ir pasidaryti, tik tais vėl, kiek mes tų dienų leis. Tikrai vėl, bet koks augalui neigiamas įtaka, ten, ar temperatūros sviravimas, ar šalna, ar sausra, kuo mes geriau paruošim augalą, tuo jis bus tvirtesnis. Čia yra labiausia ir geriausia paruošti prieš įvykstant kažkam, jeigu tai įmanoma. Taip, žinai, turbūt, Giedriau, nu, visi sutinkam jo, jeigu skubam saugimo reguliatorius, mes vengiam net ir 2 dienų taip. Orų prognozės, kada bus šalnos, taip. Turbūt herbicidai dar vėlesniai būna stadijų purškiami, bet va, tas maitinamasis turbūt purškimas ir yra tuom toksai, žinai, aktualus, kad matant 2 dienas, kada ta temperatūra optimali, ir tu gali nuvažiuoti, nupurkšti, kad augalas, nebūkim naivus, balandžio mėnesį mes dar turim šalnų. Taip. Neišvengiamai, kaip ir minėjai, gegužės mėnesį dažniausiu atveju būna sausros. Tai augalą nupurkšti galima, esant tokiam langui, 2 dienų sausrai, ir nupurkšti gaivinamuoju purškimu, kad ta 3-4 dienos šalna augalas netaip turbūt stresuotų, taip? Taip, ir dar, kaip minėt, naudosim visus kitus herbicidai, augimo reguliatoriai, ne? Ir kas atsitinka augalui, kai mes naudojam ant jo silpno, tai ir žymiai didesnis tada fitotoksiškumo požymis, ne? Ir vėl šitoj vietoj, kai jisai atsigavęs, kai yra tvirtas augalas, jisai žymiai geriau pakels ir herbicidą, ir augimo reguliatorius, kažkokius tai neigiamus išauktus dalykus, nes panaudojus tos produktus, irgi mes nežinom, gal bus šalna, gal dar kažką, ir augalas sureaguos žymiai stipriau, būdamas silpnas, negu kad atgaivintas ir pamaitintas. Ja, tai mūsų čia šitą mintį žiūrėjau tikrai sutinka, ir iš tikrųjų mes net ir skatinam tuos ūkininkus, kaip įmanoma, išvažiuoti su tuo purškimu, maitinamuoju. Kuo sukelk augalui mažesnį stresą, tuo jis bus viskam pakantesnis. Ir šalnai, ir herbicidui, ir fungicidui kažkokiam. Tai, nes tikrai yra problemų laukuose yra labai daug. Ir tie, kai kurie herbicidai, ypač kuri nuo vienskilčių, jie gana yra aštrus. Ane? Ir tikrai, kai augalas yra pilnai atsigavęs, ane? Ir jis tikrai žymiai ir geriau viską pakelia. Ir įsivaizduokim kitų atveju. Jau čia jisai vos atsigavo, dar iki galo neatsigavos, o mes jį vėl dar kartą sustresuojam. O čia jau ateina sausra po truputuką, ne, ten savaitės klausimas. Ir jisai vos išėjęs iš to jau, kaip sakant, žiemos periodas, pando aukt, mes jam duodam per sprandą iš karto su herbicidu ir jis vėl išeina į sausrą. Nu ir tada kokia ta rezultata, jis nespėja uždengti lapais viso dirvos paviršius, vėl žymiai didesnis dirvos išgaravimas ir prastesnis derlius. Čia turbūt, žinai, tinka ir tiek javam, tiek rapsams, turbūt, taip, čia mes kalbėkime aplamai pasėlėms laukose. Su rapsu dar blogesnė situacija, jisai dar greičiau visą tą daro, ne? Taip. Ir kas blogai, kad mes, jeigu dar su kviečiais, mes galim kažką pasidaryti, kažkokias prognozės, kokia čia bus teurai, mums čia tą zotą per kartą atiduoti per du, su rapsus nėra kada. Ir, žinai, Giedriau, turbūt sutiksi taip, kad ir nulinė temperatūra paros, rapsas jisai akivaizdžiai lankstosi. Mes visi matom, taip. Žema temperatūra, rapsas pakankamai greitai parodo tą vadinamą stresą, taip? Tai vat, už tai mes irgi galvojam, kad... Ir labai gerai parodo pats pagrindinis stiebas esantis, ne, ankštaros. Jos yra kažkokios susikraipusios, susiraitos ir tada tu eini pradedi kaltinti kažkokiu ten herbicidų likučius. Bet tai buvo elementaru, tai buvo šaltis, tai buvo šalna. Dažnai viduklės kooperatyvas asmeniškai man labai asocijuojasi su bandymais. Jūs vat, ir tu pradžioje paminėjai, kad atliekat begalės bandymų. Jeigu aš paklausiu tavęs, būtent jūs atliekat ir stojo su produktais, kurie skirti maitinamajam purškimui, taip? Taip. Ir daug kam iškyla klausimas. Na, pripažinkim, rinkoje tikrai tų produktų yra panašių, ten jų kažkokia tai minimali sudėtis skiriasi, taip? Taip. Tai norma.
2, 3, 4, 5 litrai. Mes labai girdim daug įvairių, vat, tavo tokie, žinai... Kuo didesnė. Kuo didesnė šitoje vietoje, norma, štai čia aišku ne mikroelementą, čia visokios huminės, fulminės rūkštys, tačiau tai ir kaina yra atitinkama. Tai užtat labai akcentuokime jo panaudojimo laiką, ne, kada mes jį panaudojam. Tai vat, pataikyti tą laiką, kada jis yra geras, tai vat, čia reikia ir tikrai jau to agronomo išvalgos. Ne, nu, negalime labai paankstyti, nes kol dar viskas praeis, tai dirvožėmis vis tiek negyvas ir to tokio efektyvumo negausim. Užvėlinsim labai, vėl negausime. Tai gal kartais geriau paduoti anksčiau, kad jau jis ten būtų, negu kad vėliau. Nes jeigu matom, kad šiandien yra blogos sąlygos, jau rytoj matom kažkokią tendenciją, kad viskas jau eina gerin, tikrai temperatūros ir viskas labai svarbu, stebiu labai pačią dirvos temperatūrą, labai stebiu pačio dirvos drėgnumą, taip. Nes tai labai faktoriai, kas man palengvina darbą, kada pradėti būtent. Dabar, žinai, dar tokį klausimą aš tau, vat, grinai agronomai tau, tu vis tiek važiuoji pas daug ūkininkų, ta apskritis tokia tikrai pakankamai didelė. Ir ar visiems laukams tu skiri tą vieną receptą, rekomenduoji, ar tu diferencijuoji pagal kažkokius tai kriterijus? Diferencijuoju, dėje neįmanoma tai padaryti visuose laukuose, todėl kad visų pirma, tai reikia susitvarkyti nu, dirvožėmį, į ką tu investuoji, nes jeigu dirvožėmį prastas granuliometrinis sudėtis bloga, nėra ten fosforo kalio, ten pH-as blogas, tos investicijos niekada nepasiteisins, neduos tos naudos, nes mes derlių prarandam visai dėl kitų priežasčių. Mhm. Tai va, tai būtent labai svarbu pažinti tuos laukus, į kuriuos galima jau dėti, į kuriuos dar negalima. Mhm. Dabar, žinai, pabandykim dar kartą paimprovizuoti. Man labai patiko tavo tokios įžvalgos, žinai, ir tarkim, atėjo pavasaris jau, mes jau galime važiuoti į laukus, va, su tuo maitinamuoju purškimu, ir va, čia aš grįšiu prie to klausimo diferencijavimo. Taip? Mhm. Ir įsivaizduokim, turim tokią situaciją. Vienas laukas, tai yra iš rudens, jie viskas gerai, išsikrūmyje, turi apie kokį 16 milijonų produktyvių stiebų. Jau pavasarį jisai yra pilnai išsikrūmijęs. O kitas yra dar, žinai, toksai besikrūmyjantis, dar tik tai jisai pavasarį toksai, žinai, pikas jo. Ir ar tu skirtingai jam skirtum tą receptūrą, aš kalbu apie būtent fulvinės bei stimuliatorius šitos. Na, taip, ir vėl žiūrėkit, toks gaunasi dalykas, kad ten yra labai tankus pasėlis, kuris turi irgi greitai atsigauti, greitai pradėti imti azotą, kad netmetinėtų savo tų grūdelių, kurios yra formuojamas, kad juos formuotų teisingai ir lygiai taip pat tam retesniam. Tai reikalinga kuo greičiau atsigauti, kad būtent jisai būtų tas stambesnė, dėsti varba. Ir dabar, jeigu mes viską teisingai padarysim, jeigu ta normali dirvožėmis, beveik garantuoju, žiūrėkit, kad kulsit ar iš tų ten, sakykim, kaip pavyzdys, jau čia geriausiu atveju, nu, ne geriausiu, normali atveju, sakykim, tos 7 tonas, ar iš to 7 tonas, tai kaip galima šitoje vietoje nenaudoti tų dalykų. O kas atsitinka tokiuose laukuose, kad mes, kai pradedam labai skatinti, ne, kad tas augalas krūmytusis ir jisai tada papuola į tokias sąlygas, nu, vėl sausra eilinį kartą, ne? Gegužės mėnuo. Jo, įsivaizduokit, dabar tas šoniniai ūgliai naujai atsiradė, jie vis tiek iš ko maitinasi, iš pagrindinio augalo. Taip jis silpnidami, o kadangi yra sausra, vis tiek augalas juos atmeta, ne? Tai va šitoj vietoj va yra, reikia ir pamaitinti. Tad iki tos augaliukas ūglis reikia jį prižiūrėti tol, kol jis pats išleido savo šaknį. Išleido savo šaknį, pradėjo maitintis. Tada viskas yra gerai. Bet jeigu tu jį jau sukūrėjai, tu jį ten puoseliai, tai tu turi padaryti tą darbą iki galo. Būtent, kai jis taptų savarankiškas. Nes kitaip tu padarai kaip ir pradžią padarėjo, paskui kaip ir užsimerkė, jį atmetė, tai tu tik nualinai. Mhm. Ta mintis, tavo išreikšta, man yra pakankamai artima, kad prevencinis naudojimas šitų produktų yra ženkliai efektingesnis, negu kad, kai jau turim problemą. Vienareikšmiškai tai turi būti prevencinis. Kai jau turim problemą, tai jau ir turim problemą. Tada žiūrėkim, kas bus į priekį. Jeigu mums žada geras meteorologinės sąlygos, bus lietus, tai faktas, kad mes tą augalą atgaivinsim. Duodami maitinimus, atgaivinsim greičiau. Bet jeigu tai į priekį nusimato sausra, nudovanokit viskas.
žinai, turbūt jau prie gerų metų jo, jau jo, nieko nesimato. Nieko nereikia, va, tarkim, pernykščiai metai tikrai labai džiaugiuosi ir kai gauni kontrolėje 10 tonų, tai kartais pagalvoju, ar iš vis čia reikėjo, ką nors lysti ir daryti, žinai. Nu, bet su atitinkamu priemonėm, su pamaitinimu, tu gauni priedą vėl dar kažkokius 800 kg, 600 kg, ten kažkokia fungicita ir kai tu visą bendrą kompleksą panaudojas, gali gauti ten iki tonos dėlio, nu tai kaip to gali nedaryti. Plius, kad tu matai, kad jeigu tu tai darysi, net gamtinės sąlygas tą leidžia ir ta prasme, tu tikrai gausi pliusą. Nu ir kitu atveju, kai čia už praeitį metai, kai grina sausra, tiesiog tau nusvyro rankas, nes tu matai, kad dirvožėjime jau dregmė jau nebesiekė ne 12%, jau pradeda augalai vysti, nu visos tavo priemonės, žinai, kad tikrai nepasiteisės. Jo, čia žinai, toksai gal būtinis mano pavyzdys būtų, kai mes perkam vaistus. Tai yra vieni vaistai prieš valgį ir po valgį. Tai geras, čia toks, tai, žinai, labai žemiškas, jo? Taip. Nes vėl, sakykime, atgaivinam, pamaitinam, ne, čia jau, sakykime, ir duodam azotą prieš valgį, o paskui, kai jis jau atsigauna, duodam augimo reguliatorius, kai jis biškį nustoto, jau po valgį. Jo, žinai, bet grįžtant tavo gerą įžvalgą, azotinės trašos, gerai, skistos azotinės trašos, ką galėtum pasakyti, ar prie skistų azotinių trašų, imkim tą patį kasą, vienintelis turbūt jo lietu. Kaip tu galvoji, ar tai yra tavo išvalga, ar tai yra naudingiau, kada mes naudotume su skistom azotiniam trašom, ar jau tokiu atskiru vat, stipriu maitinamuoju truputį vėlesniuose tarpsniuose? Šiaip, kaip ir norėtusis labiau panaudoti anksčiau, negu kad atvažiuojam su azotu, nes tai yra viskas skirta dirvai, ne, dirvai atgaivinti ant tom mikroorganizmam viskam ir tada ateitų, bet matot, niekaip mums neleidžia tą sutaupyti laikas ir jeigu mes panaudoja kartu, sakykim, su skistom trašom, nu, negaunam kažkokių neigiamų didelių rezultatų, tai reikia taip ir daryti, nes kiekvienas važiavimas irgi yra kaina ir ta visa technologija tai nėra, kad va, mes dabar pašnekėjom, čia reikia naudoti huminės rūgštys, čia mikroelementai ir taip ir važinėkim kas kartą. Tai reikia viską sudėlioti technologinę grandinėlę. Va. Kad viskas mums, kiekvienas važiavimas, kad būtų logiškas ir naudingas. Jeigu kažkas mums nepavyksta, nu, vėluojama, ne, neduoda orai, nu, tada vėl renkamės, kas mums yra tuo metu svarbiausia. Ar tikrai tuo metu, pavyzdžiui, svarbiausias dalykas mums naikin žolės, galbūt ten visai nėra. Gal tikrai realiai mes ruoškim tą augalą šalnom, ne, arba jau po šalnų bandykim jį kažkaip ten atgaivinti, nes matom potencialą, matom, kad bus gerai. Tai Giedriu apibendrinant mūsų, va, tą, mūsų pasikalbėjimą, jo, tą tokį kitą formatą, toks tieksniškas klausimas tau kaip agronomui. Tai biostimuliatoriais purškimas, tai yra mitas, tikėjimas ir efektyvumas. Jeigu būtumėt paklausę prieš metus, būčiau pasakęs mitas. Dabar, kadangi pačiam teko prisidėti prie šitų bandymų, žiūrėjimo, tai tikrai efektyvumas. Bet jas reikia naudoti kartu su maistu. Visą pirma, žiūrėkime, ar dirvožėmis turi energijos ir maisto. Jeigu jis jo neturit, biostimuliatoriai jo neatgaivins. Tai tik bendra visuma padės. Ir tikrai rezultatus gavome, nu, aš likau labai nustebintas, kad taip gali atsitikti, ne? Šiuo atveju mes naudojame azotą kartu su biostimuliatoriais ir visiškai skirtingai augalas reaguoja, kai yra vienas azotas, ten į lapus ėjo, mes čia rapsuose žemyniuose bandėme, ir su biostimuliatoriais tie lapai žymiai žemesni, augalas žymiai tvirtesnis, toks kresnesnis, stipresnis. Tai toks akivaizdus sakyti, būtų, ne, skirtumas? Akivaizdu, iš tikrųjų toks akivaizdus skirtumas, ko tikrai nebūčiau patikėjęs, jeigu pats nebūčiau ir padaręs, ko gero. Nes ir pagal visą biomasę, kai sveri, nu, jisai tiesiog atrodė, nu, puikiai. Ačiū tau, žinai, už visą darbą, kiek tu įdedi, iš tikrųjų, tą visą, nes padaryti bandymus, čia visi įsivaizduoja, kad čia yra, nu, purškiau ir viskas. Tas, stebi. Jo, tai yra bepročiškai kruopštumo reikalaujantis atidumo ir galvojimo, taip, skaičiavimo. Ir daug laiko atimantis tas visas procesas, kol tu išgauni tą derlio, ne, kiekvieną ten suskaičiuoti, iškultą, nu, kol kas neturim kažkokios labai super įrangos, o norėsi atlikti kuo tiksliau. Dėkui tau, Giedriau. Ir žinot, kas sekate mūsų socialinėse tinkluose Skandagra, vienas sėkmingiausių mūsų produktų, tai yra Humi Extract. Nuo 2020 metų mes pietų Lietuvos gamybiniuose ūkiuose išbandėme ir naują mūsų produktą, tai yra Titan Humic. Ir pastebėjome tikrai išties efektyvius rezultatus. Ir ką norėčiau pasakyti, kad iš esmės mums su tiekėjais bendraujant ir bendradarbiaujant yra vienas svarbiausių kriterijų, tai yra užtikrinti kokybiškumą, kokybiniai parametrai, kad atitiktų mūsų
reikalavimus, formulaciją ir berimbėjo suderinamumas. Tai tikimės, kad šis pavasaris jums visiems bus sėkmingas, leis įvažiuoti į laukus ir, kaip Giedrius minėjo, kad tie derliai būtų tik rekordiniai. Ačiū.